Įsigyk Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį. carvertical.lt. motointegrator.com. Tavo autoservisas aukštesnėme lygyje. Taip, sveiki, prisijungiau prie Pauliaus, nes šiandien pradedame dar vieną sekmadienį su e-gazas dugnus. Ir šiandien mes skaičiuojame naują erą. Kodėl? Mes labai sulaukėme tokių dviejų klausimų. Kada mes apžvelgsime dviratės transporto priemonės, tai šitą kol kas klausimą paliekam atvirą. Vienas iš dažniausių klausimų, kodėl mes visiškai nerodom jokių busikų. Kaip jie vadinasi lietuviškai pasakys? Mikroautobusai. Mikroautobusai. Taip. Mikroautobusai. Busikas yra mikroautobusas. Bet busikas bus toksai sutartinis žodis. Taigi mes šiandien laidoje turime pirmą busiką. Bet ne miniveną, negali sakyti miniveną. Ne, čia yra mikroautobusas nedidelis. Šiek tai šis reikėtų sakyti minivanas, man atrodo, jeigu taip jau ne minivenas. Nu, tebūnė. Minivanas. Tebūnė. Bet šiandien laidoje turime pirmą mūsų istorijoje mikroautobusą, jau tikrą mikroautobusą ir kuo jisai dar yra ypatingas, nes jis yra keleivinis. Keleivinį mikroautobusą, taip, kuris yra elektrinis. Taip. Yra Toyota ProAce, kuris yra krovininis, kuris yra komercinis transportas. Bet čia ProAce. O čia yra ProAce Verso, kuris yra keleivinis. Taigi, šiandien turime keleivinį 8 vietų elektrinį Toyota ProAce ir mūsų klausimas šiandien yra toksai. Kam jo reikia? Kam jo reikia? Pirmas klausimas, antras klausimas ir bus toksai. Aš visai kažkodėl į senatvę, jau kaip jau viskas, jau kaip gyvenimo ruduo ateina, nežinau, kodėl vis pasižiūriu busikų. Bet aš nebijoju, kad jie patogus kelionėse. Nepamirš paminėti žiūrovom, kad tu esi daugiavaikis tėvas. Jo, ir daugiavaikis šunis. Paulius turi 3 vaikus ir kiek šunų? 3. Ir 3 šunis. Visko po 3. Lyginis toks skaičius gal. Ir aš susimastau. Tai žiūrėk, visi telpa. Visa tavo šeima telpa. Į šitą autobusą? Nu, 3 šunis, 3 vaikai ir 2 suaugę, tėvai, 8. Gerai, ir dabar man klausimas, visą laiką aš susiduriu su to pačiu klausimu. Okei, okay, kelionės, jisai net, čia net nekeriam klausimu, kad busikas kelionės yra patogu. Ar gali mikroautobusas, didelė mašina, būti patogus važinėti mieste kiekvieną dieną? Man čia yra pagrindinis klausimas. Tau. Iš tikrųjų, aš manau, kad nu, ką tu gali su busiku labai kažką daug prigalvoti. Yra vienintelis priekis, kur tu gali kažką tenai jau labai padaryti, arba ten galiniai žibintai, kuri irgi labai riboja tą bagažinę, nes jis tiek turi būti platė atsidaranti. Tai vienintelis, kas yra tau šiandien? Aš klausau, kad tu kalbi. Ai, taigi. Sutinku, aš tiesiog. Aš matau, kad tu mastai apie kažką kitą iš viso. Ne, žiūriu į priekį ir aš norėjau tiesiog tau pasakyti, žinau, kad tu čia ilgai išnekėsi, ilgą darysi įžangę, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad man šitos Toyotos priekis patinka. Geras. Toksai šiek tiek lyg ir agresyvokas, bet šiek tiek jis gerai atrodo, šiek tiek man primina Volkswagenus, kaip ir. Bet sakau, ką tu gali iš busiko išgaut daugiau negu priekį? Aišku, gal čia tokia versija, bet toksai man pagal proporcijas man jis toks šiek tiek ilgokas atrodo. Mes turime ilgesnę versiją. Bet jisai, nu, ką? Turime ilgiausią versiją. Bet tai yra tik pliusas mano akimis, nes jis tada yra talpus. Taigi, iš tikrųjų, ką apie šoną galim pasakyti? Nieko. Dėžė. Nieko. Iš tikrųjų, nieko. Nieko, nieko, nieko. Šonas yra kaip šonas ir jisai turi tik tai vieną išskirtinumą, kad jisai yra turi duris, kurios yra stumdomos. Aš manyčiau, kad tai yra abiejose geras pusėse. Sprendimas. Ir jis yra patogus, neapdaužysite vaikai išlipdami, nepadary žalos kitiems eismo dalyviams, kurių transportos priemonės stovės ankštose prekybos centro aikštelėse. Bet aš nežinau, ar reikėtų pabrėžti tą dalyką, kad jų durys yra stumdomos, nes aš nemanau, kad yra kitų mikroautobusų, kurie neturėtų stumdomų durų. Tai čia toks savaime suprantamas dalykas. Man dažnai kas labai įdomu, nu nedaryk dar galo, aš noriu kapotą atidaryti. Kodėl tu iškart lendi į tą vidų? Atidarom kapotą, pažiūrėjom, kas po kapotų. Tai vėl reikia kameras perstatyti. Nu. Tai perstatom. Žinai, aš pastebėjau vieną dalyką, tik atidarėjai kapotą ir aš pamačiau, yra langų užpylimo skystis. Ir aš pastebėjau tokį dalyką, kad kuo toliau tuo gamintojai išveda šitą skylę į lauką, kad nereikėtų pilant. Bet iš tikrųjų, tai mane tas nerzina atidarinėt kapotą užpilti langų skystį. Nerzina. Ir dabar aš pastebėjau, kad automobilis purvinas, tai dar blogiau. Va, ir čia atidarinėta kapota, o čia paimi per šoną įpilį, ir čia iš tikrųjų nėra taip labai sudėtinga, kas čia išvedina, aišku, reikia dar vienų dujų. Žinok, aš kai atsidarau kapotus ir pamatau elektros variklį, tai aš pagalvoju, kad aš žioplesnį kokį nors žmogų tikrai galėčiau apgauti, kad čia, pavyzdžiui, dyzelis. Iš kur tu gali žinot, kad čia ne dyzelis? Iš oranžinių daug laidų. Ne, ja, tik kad laidai. Ir ką mes matom? Matom elektrinį variklį, kuris turi nei daug, nei mažai 100 kW. Tai varo priekinius ratus, turi 250 N. Skaičiai
plyšiai netrodo labai dideli. Bet čia, bet čia turime elektrą, o elektra pasižymi momentinių sukimo momentus. Ir pasižiūrėsim, kaip jis čia važiuoja, bet aš manau, kad jam galės tikrai pakaks. O po dugnu turime 75 kWh talpos bateriją. Yra versija, jeigu neklystų, su 50 kWh talpos, o čia turime didžiausią. 75 nėra mažai. Nėra mažai, aišku, iš jų naudotina yra 65. Šitas tai geras man, šitas tai vam patinka labai. Ja. Gerai, elektra kainuoja tikrai kol kas, bent jau kol kas nemažai, kalbam apie elektromobilius. Tai būtent šio automobilio kaina Izidoriaus skaičiavimais yra... Apie 60 tūkstančių eurų. Taigi, iš tikrųjų kaina nemaža, bet jie labai lengva susimažinti, jeigu pasinaudosite APVA parama. O tai padaryti labai paprasta, ne tik fiziniams asmenims. Bet čia parama gali pasinaudoti ir įmonės. Įmonės gali pasinaudoti naujiems automobiliams ir gauti APVA paramą. Net 4 tūkstančius eurų. Beje, jeigu jūs esate fizinis asmuo ir užsiemate ūkinę veiklą, jūs taip pat galite gauti 4 tūkstančius eurų APVA paramą. Jeigu darote verslą. Ir iš tikrųjų, aš tai manau, kad toks geras dalykas, jeigu, pavyzdžiui, atvažiuoja paimti kokių klientų su elektriniu. Vis tiek tai ne tik ekologiška, bet vis tiek toksai įspūdis, žinai, atvažiuoja. Palieka įspūdį. Vis tiek toksai ekologiškas įmonės formavimas. Matai, kad įmonei rūpi ne tik sutaupyti, ne tik padūminti kažkur savo dizeliukais, tau panosim, bet ir rūpinasi gamta ir rūpinasi mūsų ausimis, nes... Nu, elektriniai automobiliai garso neturi ir mūsų tikrai neerzina, taip kaip dizeliniai. Taigi galite gauti net 4 tūkstančių eurų paramą ir tai padaryti labai paprastą APVA puslapyje. Ir kodėl nesutaupyti, jeigu gali sutaupyti? Ir kodėl nevažinėti su ekologiška transporto priemonė, jeigu gali su ją važinėti? Taip, ir svarbu dar paminėti tai, kad įmonės gali gauti netgi iki 200 tūkstančių bendrą paramą visam savo autoparkui. Per 3 metus. Taip, per 3 metus galite pasinaudoti iki 200 tūkstančių eurų parama. Tai 4 tūkstančiai nuo kiekvieno automobilio tikrai nėra mažai. Ir nevažinėsite va, taip garsiai, kaip ką tik pravažiavo kažkoksai labai jau garsus dyzelis. Važinėsite tyliai ir ekologiškai. Gerai, turime šį kartą antrą eilę sėdinių, turime tris atskiras vietas, turime plačiuose štai tokius patogius pasidėjimo padėkliukus, kaip čia pasakyti, padėkliukus, gali pasidėti vat gėrimą kokį nors. O tas, kas sėdės vidury, bus nubaustas, nes jisai padėklo neturi. Lygios grindys, patogo, sėdinės sustumdosi, pirmyn atgal, visos dvi sėdinių eilės yra ant bėgio, tai jos reguliuojasi, stumdosi taip, kaip nori. Tik tai man klausimas, sėdinės yra atskiras, bet jos stumdosi va, 2 plus 1 principu. Nelabai suprantu, kodėl. Žinokas yra, tu sakai, kad vidury sėdintis keleivis būtų nubaustas, bet priekyje neturime tunelio ir aš, jeigu sėdėčiau per vidurį, aš galiu kojas va, išties. Kaip tik čia, ir kiekvienas su savo privilegijom, žinai. Ne, visi turi savo plius ir minus. Man patinka, kad yra lankstamos sėdynės. Nu va, ir pavyzdžiui, va, man labai geras sprendimas, kad lankstosi sėdynių atlošas. Man patinka labai iš viso. Aš gerbiu. Dar vienas dalykas, ką aš pastebėjau, kad šitas automobilis, kad jisai ilgas, mes matome iš karto. Bet aš negalvojau, žinau, kad jis yra toksai platus. Ir mes dabar sėdim, iš išorės jis netrodo toks platus ir kad čia bus tiek daug erdvės. Bet jo, šitas vidurį... modelis tikrai atrodo ženkliai mažesnis, negu kad yra iš tikrųjų salone erdvės. Pasižiūrim, kiek paskutiniai eiliai vietos. Trečioji eiliai, kiek vietos trečioji eiliai. Gerai, ir pirmiausias dalykas, tai yra įlipimas į galą. Jis yra pakankamai patogus, kai sėdynė lengvai stumdosi ant bėgio. Va, ką aš ir sakiau, kad lengvai stumdosi ant bėgio. Ir įlipimas yra tikrai nesudėtingas. Nulenki dar, jeigu sėdynės atlošo, įlipti tikrai paprasta. Bet pažiūrėsim, ką mes turime vietos, jeigu mes tą sėdynės atlenksime atgal. Viskas ok, jeigu priekį turit mažiuką keleiviuką. Bet jeigu keleiviukas jums pasistums atgal, maksimaliai, dabar jau maksimaliai. Tada jau šiek tiek ankštoka, bet nepamirškit, kad trečioje eilėje jūs taip pat turit. A, jau nebeturim. Man dabar sėdinės yra atstumtos maksimaliai atgal. Ne, jeigu vidurinė sėdinio eilė bus atstumta maksimaliai atgal, tai trečioje eilėje suaugusiems ilgoj kelionėje tikrai nebus patogu. Gaila, iš tiesų, aš kodėl tie bėgeliai negalėjo būti šiek tiek ilgesnė, tu turėtum daugiau vietų. Nes įdomu tas, kad bagažinėje tikrai turime pakankamai erdvės, kad galėtume trečią eilę atstumti dar atgal. Vienas iš labiausiai gazdinančių dalykų, įsigijus automobilį ar motociklą,
yra jo atsukta rida. Dažnas tikrai bijome sužinoti, kad mūsų automobilis yra bėgęs ne kokius 200 tūkstančių, kurios rodo skydelis, o galbūt pusę milijonų. Ir įdomu, kad rida atsukinėja ne tik automobiliam, bet ir motociklam. Pavyzdžiui, savo ekrane galite matyti vieną iš Lietuvos skelbimų portaluose surastų motociklų, kurio Car Vertical ataskaita rodo, kad jis buvo ne tik daužtas, bet jo rida atsukta 30 tūkstančių. Tai maždaug pusė ridos, kiek dabar rodo jo skydelis. Tai kad nebūtumėt apgauti, tai mes visada rekomenduojam savo žiūrovam pasinaudoti Car Vertical paslaugomis, įsigyti Car Vertical ataskaitą, o tą galite padaryti su nuolaida, pasinaudoja nuolaidos kodu gazas dugnas ir šitaip staupyti 20% kainos. Na ką, ir finalinė, bet viena iš svarbesnių automobilio dalių, tai yra bagažinė. Įdomus dalykas tas, kad netgi toks aukšta ūgis kaip Paulius gali tilpti kaip po pavėsinę. O jeigu būsit šiek tiek aukštesnis, jums yra išgaubta prie stiklą, bet ar čia net, ar vat šakuosenai, va kaip specialiai padaryta, va čia, va, mano, tai? Nu tas dangtis yra tas dangtis. Toks didžiulis. Bet mums aišku įdomiau bagažinė, ir bagažinė aš drįščiau teikti, kad yra labai pakankamo dydžio, nes reikia atkreipti dėmesį, kad galinės sėdynės yra atstumtos maksimaliai atgal. Aišku, laidui galėtų būti numatytas koks nors pasidėjimas, bet matyt neina čia jau padaryti dvigubo dugno, kad kažkur jį įsidėt. O jeigu jau prakalbam apie laidus, tai šitas automobilis greito krovimo priima iki 100 kW. Daug. Tai greito krovimo stotelėje pasikrausite tikrai greičiau negu per valandą. Galiu pasakyti tiek, kad man patiko šitas automobilis tuo, kad yra labai daug opcijų, ką tu gali pasirinkti. Bet čia ir yra tokių automobilių privalumas. Taip. Aš manau, kad žmonės bręsdami po truputėlį, gali būt, kad ir mes kada nors subręsim. Aš jau artėju. Paulius jau artėja prie... Pauliui didesnė tikimybė, kad jis subręs ir nuspręs vietoj kokio nors suvo nusipirkti va tokį automobilį, nes su jo bus daug praktiškiau gabenti vaikus į mokyklą ir atgal arba kur nors į kelionę. Bet praktiškumo jau mes nenuginčysime. Salono erdvės, sėdynių lankstymosi, pasidėjimo bagažinėje. Bet vat įdomu, kaip šis automobilis važiuoja. O jeigu norite gyventi komforto zonoje ir, pavyzdžiui, jūsų automobilyje sugedo kondicionierius, tai autoservisus, kurie remontuoja kondicionierius ir gali jūs vėl sugražinti atgal į komforto zoną, galite rasti motointegrator.com platformoje. Ir tai yra tik tai viena iš paslaugų, kur autoservisai gali save parodyti, ką jie atlieka va, šioje platformoje. Tai vat, Paulius kaip vartotojas, jisai visada gali surasti jam tinkamą autoservisą. O aš kaip autoserviso atstovas, tai aš visada šitaip galiu pasiekti savo klientą. Nes jeigu ieškate autoserviso paslaugų, ne visi, pavyzdžiui, autoservisai remontuoja kondicionierius. Ne visi autoservisai daro ratų suvedimą, ten, pavyzdžiui, su pažymom, kokiam amerikonom. Mustangui. Jo, pavyzdžiui, Mustangui atvykusiam iš Amerikos. Tai jeigu norite save išskirti iš kitų autoservisų tam, kad klientas jūs surastų paprasčiau, tai visada galite užsiregistruoti motointegrator.com platformai, kur klientas suras jūs per būtent tą paslaugą, kokią atliekate ir kokią norite atlikti kokybiškai klientų. Ten galite sudėti nuotraukas, klientas ten gali rasti jūs pagal adresą, gali rasti pagal atsiliepimus, gali rasti pagal kainų lygį ir apskritai pagal paslaugas, kokias atliekate. Gerai, ir mes jau sėdime pro eiso viduje ir pirmas dalykas, kur pasidėti telefoną, mes jį čia patogu. Vienas dalykas, kad čia yra komplektacija tokia, kad mūsų labai nedžiugina šitą medžiagų kokybę. Man dabar pagrindinis klausimas, ar aš jaučiuosi su juo kaip lengvojo automobiliu, ar aš jaučiuosi su juo visgi kaip busiko. Esu šiek tiek nustebęs garso izoliacija, kuri yra visai nebloga. Važiuojame normaliu greičiu ir kad mane labai erzintų kažkokį aplinkos ar ratų skleidžiami triukšmai, tai ne. Nei variklio garso, nes važiuojame elektra tyliai. Viskas čia kol kas su garso izoliacija man labai neblogai. Bet visgi, ne, aš nesijaučiu, kad čia yra lengvasis automobilis. Jaučiu, kad už manęs yra labai labai dar daug ilgas galas. Ir tas busiko, nežinau, kol kas tai tikrai nėra lengvasis automobilis. Ir jeigu jūs galvojat, kad jisai jums važiuos taip kaip elektrinis automobilis, lengvasis, pamirškit. Jūs čia negausit visiškai jokio spyrio, absoliučiai jokio elektros pojūčio, jūs važiuojat ramiai ir pamirškit, kad jūs čia galit kažką sportuot. Automobilis netam skirtas. Jūs įvažiuojusi, man toksai,
toks automobilis lėtesniems toksai. Važiuoji, tu susitaikai, kad tu niekur su juo nenuskubėsi. Aš geriau žiūriu, kiek man liko nuvažiuoti, dabar rodo, kad mes galim nuvažiuoti su beveik pilna baterija 318 km. Važiuoji sa, niekur neskubi. Šiaip automobilio komplektacija gana skurdi, matome pagal panelę, kur yra labai daug tuščių vietų, kur matyt galima įdėti įvairių papildomų mygtukų, kokiam nors papildomom funkcijom. Vairas iš vis reto baisumo. Gal ne kiek dizainų, bet tikrai labai nepatogu, norėčiau odinio vairo ir valdymo ant vairo. Tad jeigu perkate tokį automobilį, nu nepirkit su tokiu vairu, neskriauskit savęs, nes atimsite labai daug vairavimo malonumo ir tikrai jausite skrovininėme automobilyje, o ne normaliam keleivinėm mikroautobuse. Nors ir skurdi komplektacija, tačiau turime Bluetooth telefono ir turime Android Auto, tai tas mums patinka. Aišku, labai norėčiau didesnio ekrano, bet jau tą turbūt minėjau. Paulius jau paminėjo, kad turime kelis vairavimo režimus. Tai yra eko, kai automobilis stengsis važiuoti jum kojo ekonomiškiau, šiek tiek jum ribos ir salono ventiliacija. Turime normal ir turime power. Ar šie režimai skirsis pajausiu pat, bet Paulius sakė, kad skirtumą beveik nejautė. Nu, bandom važiuoti ant power'io, pasižiūrėsim, kaip čia bus. Ok, power viskas aišku. Normal. Šiek tiek prasčiau. Eko. Dar šiek tiek prasčiau, bet verta paminėti, kad gazo pedalas turi dvi padėtis ir jeigu važiuojate eko režimu, bet vis tiek jums pritrūksta galios, galite minti pedalą iki dugno ir pajausite, kad tada automobilis važiuos maksimaliu galingumu. Galėčiau pagirti pakabą. Tikrai automobilis nėra labai kietas, nesidaužo, važiuojame gana komfortiškai. Jausmas, kaip važiuočiau, tikrai ne mikroautobusu, o šiek tiek didesniu tiesiog automobiliu. Šiaip prisipažinsiu, aš tokio dydžio mikroautobusam turiu silpnybę, kadangi man kartais prisireikia mikroautobusą važiuoti varžybas. Paulius, aišku, iš manęs pasijoks, kad aš tai darau retai, bet vis tiek kelionės būna ganėtinai ilgos, praleidžiuosi nemažai laiko ir man labai nemėgstu krovininių mikroautobusų. Yra daug maloniau atsisėsti ant tokio keleivinio, šiek tiek mažesnio mikroautobuso, nes tada gali su juo važiuoti komfortiškai ir su juo nepavargsti. Aišku, šitas Toyota modelis yra elektromobilis, jis turi ganėtinai negalingą variklį. Jo maksimalus greitis yra 130 km per valandą ir užmiestyje šiaip jūs nenuvažiuosite labai daug su juo. Nes jo nuvažiuojamas atstumas deklaruojamas yra virš 300 km, bet aš manau, kad mieste jūs su juo nuvažiuosite apie 250 km, iki kol jums pilnai išsikraus baterija. Tad užmiestyje šis rezultatas bus dar prastesnis ir į užmiestį greičiausiai jūs nevažiuosite su juo apskritai arba važiuosite labai mažai. Bet jeigu šis automobilis turėtų galingesnį dizelinį variklį, kokį ir turi, tai yra 2 litrai dizelis už 130 kW ir jis turėtų šiek tiek geresnę komplektaciją, tai normalesnį vairą, odinės sėdynės, tai būtų nuostabus automobilis ir aš labai mielai su juo galbūt net važinėčiau kasdien. Gera garso izoliacija, tikrai. Vat pavyzdžiui, Rava testavom ir Paulius kabinosi prie garso izoliacijos, aš su juo pravažiavau ir aš pilnai sutinku, kad Paulius kabinosi pelnytai, o iš šios Toyotos aš tikrai tikėjausi prastesnės garso izoliacijos ir jinai mane nustebino gerąją prasme. Šiek tiek pamėgai, matau irgi. Tikrai pamėgau, tikrai labai jau aš su juo labai ramiai ilgiuosi, nes jis neturi to elektromobilio vikrumo. Tiesiog, aš manau, kad jis tiesiog važiuoja smagiau, negu būtų variantas su 100 kW vidaus degimo varikliu. Nes jisai turi to tokį aštresnį pajudėjimą iš vietos, nes galingumas nėra didelis, bet jis yra momentinis ir elektra, bet kokiu atveju iš vietos pajudės ganėtinai staigiai. O to ir reikia važiuoja nuo sankryžos iki sankryžos. Ir mūsų diena su Toyota yra baigta. Ir labai man, mes iškėlėm klausimą, į kurį atsakysim ir dabar pereiname prie vertinimo. Kaip mikroautobusas, šitas autobusas atrodo visai normaliai. Man tai patinka, aš jam duodu. Jeigu būtų apdailos geresnės ir didesni ratlankiai, nors čia jau 17 solių ratlankiai, bet su didesniais jis atrodytų dar gražiau, su 16 jis atrodytų liudniau, tai aš jam duodu 7. Gerai, sutinku vis tiek, kad kai Jasonas vidus. Vidus gerai. Komplektacija liudna, bet to, sakai, ekranas gal. Bet tai komplektacija čia yra pasirinkimo dalykas. Tu ne dėl to sakai. Nu tai sakyk, sėdynių išdėsimas, bagažinė, tu visą vidų, tu žiūri iškart, kur tu sėdi. Nu tai gerai, duodu 7 irgi. Kodėl? O kiek tu norėjai duoti? Nu tai o ko tau ten trūko?
Dydžius tai puikus. Ekraną didesnį norėčiau. Nu vėl tu tą patį, tu vėl sėdi po savim ir žiūri. Daugiau, nu gerai, aštuoni. Aštuoni. Tu šis nieko nematai aplinkui. Aštuoni. Apsidairyk. Gerai, aštuoni. Žiūrėk į pasaulį. Gerai, aštuoni, sakiau. Gerai, aš duodu septynis. Privertė mane pakelt balą, o pats tik septynis. Taktika. Septynis su puse. Nu ko mums iš tikrųjų pritrūko, bet ir dvi viskas gerai. Tai komplektacijos mums pritrūko. Bet iš tikrųjų išplanuota ir dvi aštuonė, tai tikrai negali būti. Dabar kaip šis automobilis važiuoja? Stumdosi. Dabar kaip šis automobilis važiuoja? Elektromobilis. Man labai patiko jo pakabos darbas. Mane labai nustebino tai, kad aš visiškai nejaučiu šio automobilio svorio. Aišku, jisai nėra ypatingai sunkus, bet vis tiek automobilis didelis ir tikėsi, kad jis ir važiuos sunkiai taip, kaip jis atrodo savo gabaritais. Nors vizualiai netrodo jis toks didelis, koks yra salone. Nes man labai patinka, kad šis automobilis yra ilgas, dar vienas pliusas jo salono erdvėj. Ir važiuojant, aš jo tą ilgį jaučiu tik tai pažiūrėjęs į galinio vaizdo veidrodėlį. Ir tai, kaip elgiasi jo pakaba ir tai, kai jisai vairuojasi, aš jam duočiau aštuonetą. Dabar tai, kaip jis važiuoja kaip elektromobilis, nežinau. Jisai važiuoja tyliai ir toliai. Jisai važiuoja tyliai. Pakankamai nemažai. Atstumas jo yra pakankamas. Galios. Jeigu aš tau pasakysiu, žinok. Galios trūksta jam, bet žinai kaip yra. Jeigu važiuoja mieste, tai jis važiuoja puikiai. Taip. Jis važiuoja aštuonetų. Tai tu sakai, kad čia mieste skirtas. Jeigu išvažiuojam į užmestį, jam trūksta galios, jam trūksta maksimalaus greičio ir blogai jau pasidaro, važiuojant didesniu greičiu negu 90. Tai miestui duodu 8, užmiešiui duodu 4, 6, bet gerai veikia pakaba. Garso izoliacija gera. Gera garso izoliacija, tai jis važiuoja 7, jeigu jis turėtų galingą dizelinį variklį arba jisai būtų plaginas su galingu benzininiu varikliu, tai aš jam duočiau gal ne 9. Tai kiek dabar duodi? 7. 7, gerai. Ir jūs vėlgi šią savaitę gausiai balsuojat mūsų Instagram paskyroje. Ir šį kartą jūs nepagailėjote paspausti mygtuko taip arba ne šiam Pro Ace'ui. Ir pažiūrime, kurių mygtukų buvo paspausta daugiau ir kokį balą surinko Pro Ace'as. Jį laiko Jasonas savo rankose. Taigi jūsų balas šiai Toyota yra štai toksai. Taip. Ir dabar mes... Kaina. Kaina. Elektra. Automobilis nuo 60 tūkstančių eurų, kas nėra mažai. Kas gali pavirsti dar į didesnę pinigų sumą. Bet kita vertus, mes galim pasakyti, kad jis neturi kol kas konkurentų? Nelabai, nesugalvočiam konkurentų. Ne, turi, Volkswagenas turi elektrinius. Jau tokie mikroautobusai pereina po truputėlį link elektros, bet aš jam už kainą duodu 6. Čia iš viso, kai šoviai va tokį random. Tiesiog, va, dabar va, paėmiau ir dabar iš lempo šoviau. Ne, kaip elektromobilį, tu vertinkis konkurentų turi, bet dar nelabai. Tai realiai nėra iš ko labai rinktis, tai tą kainą mes galėtume tokią laikyti. Čia mūsų bus elektrinių mikroautobusų. Gerai, tai būna 7. Atskaitos taškas. Dabar visi kiti bus arba už jį geresni, arba už jį blogesni. Mes, kai neturime fantazijos duoti balam, tai mes tiesiog duodam, žinai, kad duodam 7. O dabar mes duodam jam 7. Taip. Taigi. Ir dabar. Šitas Pro Ace Verso Toyota elektrinis modelis vertas Jasono rankose laikomo įvertinimo. Gerai, ir dabar atėjo tas metas, Izidoriau, kaip mes apibendrinam mūsų esminį klausimą. Klausimas buvo toks, ar šitas automobilis tinkamas važinėti kiekvieną dieną? Man tai mieste jis gerai važiuoja. Jis yra skirtas labai patogiai, savo ramiai važiuoti mieste, vaikus į mokyklą suvežiuoji savo. Ja, bet jeigu kitą vertus į vaikus vežiuoti, tai tada yra per didelis. Ir vis tai žiūrint, kiek tu vaikų turi? Nu, neturi gal 7 vaikų. Aš manau, kad jeigu turite 4 vaikus, tai šis automobilis yra labai puikus pasirinkimas. Aš manau, jis šiek tiek yra tada jau per didelis. Eina. Jeigu šitas automobilis yra skirtas tam, kad pakeistų lengvąjį automobilį ir važinėt kiekvieną dieną, jo tokio nereikia didelio. Supranti? Nereikia tokio didelio. Taip. Kelionėm. Aš įsivaizduoju, žinai, kam šitas automobilis tobulai tinka? Atvažiuot, paimti keleivius iš oro uosto ir nuvežti į viešbutį. Aš manau, kad va čia tam sukurtas automobilis. Taip. Važinėti ir va, parodyti užsieniečiam, kad va, mes važinėjom ekologiškai. Taip. Visgi, jeigu man sakytų, tu nori važinėti tokio kiekvieną dieną, taip jis patogus viską, bet visgi aš
lengvojo automobilio į šitą nekeičiau. Toks verdiktas, o mes sakome jums ačiū ir susitinkam jau šeštadienį su gazo. Nepamirškite mūsų, jeigu ko nors nepamatėte, visada rasite tiesiog gazas dugnas TV. Nepamirškit mūsų. O jeigu norit nepamiršti, tai sėkite gazas dugnas TV Instagram ir jūs niekada mūsų gyvenime nepamiršite. Mes kaip visada mes jums apie save priminsim. Gerai, o dabar mūsų performansas. Izidorius Paukštys sugros mums muzikinį kūrinį daina. Daina vadinasi Vasaros pabaiga. Prašau. Vasara baigėsi jau. Įsigijai Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Motointegrator.com. Tavo autoservisas aukštesnėme lygyje.